Sveiki visi! Toliau aptarsime, kokie yra kiti duomenų viliojimo būdai nesusiję su elektroniniu paštu. Vėlgi, aptarkime porą sąvokų, kurias naudosime šioje pamokoje. Duomenų vardų serveris, angliškai Domain Name Server arba tiesiog DNS, tai serveris, kuris išverčia paprasta kalba parašytas tinklalapių nuorodas į IP adresus. Iškylantis langas, angliškai Pop-up, tai toks grafinės sąsajos langas, atsirandantis priekinėme svetainės plane. Jis iškyla paspaudus pelės klavišą arba atlikus kitokį veiksmą, tačiau dažnai atsiranda ir pats savaime. Duomenų vagystė, naudojant balso skambučius ir psichologinius triukus, angliškai yra vadinama vishing. Jie įvyksta, kai kibernetinis nusikaltėlis, paskambinęs telefono numeriu, sukuria padidintą skubos jausmą, dėl kurio asmuo imasi veiksmų prieš save ar savo artimuosius. Šie skambučiai paprastai vyksta įtemptu dienos metu. Kadangi skambutis sukelia panikos jausmą, gavėjas veikiamas psichologinio spaudimo nesunkiai išduoda asmeninę informaciją ar sutinka sumokėti didelės pinigų sumas. Lietuvoje šis metodas buvo itin paplitęs, kuomet senyvo amžiaus žmonėms buvo skambinama į mobiliuosius telefonus ir teigiama, kad jų giminaitis pakliuvo į autoavariją ir vienintelis būdas jam padėti yra sumokėti didelę pinigų sumą nukentėjusiam. Kiek naujesnis pavyzdys būtų, kuomet 2019 metais dirbtinio intelekto pagalba buvo pamėgdžiotas vienos įmonės generalinio direktoriaus balsas tam, kad vienas iš jo darbuotojų atliktų 220 000 JAV dolerių pervedimą į vieno iš Vengrijos tiekėjų sąskaitą. Duomenų vagystė, naudojant trumpuosius tekstinius pranešimus, angliškai yra vadinama smishing. Šios kenkėjiškos veiklos metu aukai yra siunčiami tekstiniai pranešimai. Šis metodas yra puikus vizualizacijos ir psichologinio poveikio evoliucijos pavyzdys. Remiantis statistiką, žmogus paspaudžia kenkėjišką nuorodą tekstinėme pranešime kelis kartus dažniau nei elektroninio laiško panaudojimo atveju. Dažnai tekste būna įterpiama nuoroda, kurią spustelėjus vartotojo įrenginyje įdiegiama kenkėjiška programa arba yra atidaromas tinklalapis, kuriame prašome suvesti savo asmeninius duomenis. 2021 metais kenkėjai bandė apsimesti USPS atnaujinimais, FedEx korespondencija bei Amazon lojalumo programos priminimais. Paspaudus ant tekste esančių nuorodų, jos nuvesdavo į puslapius skirtus pavogti jūsų delikačią informaciją. Duomenų vagystė, pasinaudojant socialiniais tinklais, angliškai yra vadinama angler phishing. Kibernetiniai nusikaltėliai socialinių tinklų programoje naudoja pranešimus ar tiesioginių pranešimų funkcijas, kad paskatintų auką imtis norimų veiksmų. Dažniausiai šio duomenų viliojimo aukomis tampa tos socialinių tinklų paskyros, kurios pasiskundžia tam tikros įmonės prastu aptarnavimu. Jei ši įmonė yra linkusi su savo klientais bendrauti per socialinius tinklus, tikėtina, kad jos veiklą seka kibernetiniai nusikaltėliai. Užpuolikas, pastebėjęs skundą, paprašo kliento pateikti detalę savo paskyros informaciją netikrame klientų pagalbos puslapyje. Šis puslapis arba būna skirtas įdiegti kenkėjišką programinę įrangą arba pavogti jūsų duomenis. Duomenų vagystė, pakeičiant svetainės IP adresą, angliškai yra vadinama farming. Tai sukčiavimo rūšis, kurios metu aukos kompiuteryje ar serveryje yra įdiegiamas kenkėjiškas kodas. Šis kodas keičia informaciją apie IP adresus. Todėl apgautas vartotojas be jo žinios ir sutikimo nukreipiamas į suklastotas svetainės. Kai vartotojas patenka į suklastotą svetainę, jo prašoma įvesti savo asmeninę informaciją, kuri vėliau gali būti panaudota prieš jį patį. Pagrindinės aukos yra internetinių bankų ar kitų finansinių sistemų ir užsienio valiutos keitimo paslaugų vartotojai. Panašiai kaip ir phishingas, šis viliojimo būdas taip pat naudoja suklastotas svetainės, kad pavogtų vartotojų asmeninę informaciją. Tačiau skirtingai nuo phishingo, šis metodas nereikalauja, kad vartotojai imtųsi jokių išankstinių veiksmų, kaip pavyzdžiui nuorodos paspaudimas elektroninėme laiške. Šiuo atveju jie yra nukreipiami į suklastotas svetainės automatiškai, be jų žinios, dėl anksčiau įdiegto kenkėjiško kodo veikimo. Duomenų vagystė, panaudojant iškylantį langą, angliškai yra vadinama pop-up phishing. Nors daugelis žmonių naudoja iškylančius langus blokuojančią programinę įrangą, šis duomenų viliojimo būdas vis tiek yra pavojingas. Kad išvengtų šios apsaugos, kibernetiniai nusikaltėliai sugalvoja apsimesti naršyklių pranešimų funkcijos langu. Pavyzdžiui, apsilankius tinklalapyje, naršyklės viršuje iššoka pranešimas su tekstu www.blogis.lt nori rodyti pranešimus. Kai vartotojas paspaudžia leisti, iškylantis langas įdiegia kenkėjišką kodą į jūsų įrenginį ir geba pasisavinti jūsų informaciją. Duomenų vagystė, panaudojant suklastotą prieigos tašką, angliškai yra vadinama evil twin.
Šios atakos metu yra naudojamas suklastotas Wi-Fi viešosios interneto prieigos taškas, kuris dažnai atrodo patikimas, o tai padeda perimti duomenų perdavimą sesijos metu. Jei kas nors naudoja netikrą viešosios interneto prieigos tašką, programišiai gali inicijuoti asmens įsiterpimo, angliškai vadinama man in the middle, arba srauto pasiklausimo atakas. Tai leidžia jiems rinkti konfidencialius duomenis, pavyzdžiui, prisijungimo duomenis ar kitą neskelbtiną informaciją. Duomenų vagystė, išnaudojant vartotojų lankomumo statistiką, angliškai yra vadinama watering hole phishing. Kibernetiniai nusikaltėliai tyria svetainės, kurios populiarios tarp įmonės darbuotojų ir užkrečia svetainės IP adresą kenkėjiškų kodų. Tai gali būti tinklalapiai, kuriuose pateikiamos srities pramonės naujienos arba įmonių klientų ar tiekėjų svetainės. Kai vartotojas apsilanko tinklalapyje, jis, nežinodamas, atsisiunčia kenkėjišką kodą į savo įrenginį. Šis kodas, patekęs į vieną iš įmonės įrenginių, gali išplisti ir užkrėsti itin platų kompiuterių tinklą. Taigi, aptarėme įvairius kitus būdus, kuriais yra viliojami duomenys. Kad įsitikintumėte, ar viskas tikrai yra iki galo aišku, atlikite Moodle platformoje esantį klausimyną apie duomenų viliojimą. Iki greito!